Audrius Vašiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Su naujais visus. Nauji metai bus blogi, bus viskas tik blogin. Bet gera žinia yra tai, kad tu pasveikai pagaliau. Ne, aš jau dar nepasveikau, bet jau kiek galima supranti, žmonės išsiilgo. Kas tai akis to kažkur būna pas lavonus arba pas indus? Dvi savaitės geriau tik tai pasaldintą vandenį. Uh-huh. Ir iš vis ir tris savaitės voliojausi. Kaip boružė. Nu, tai žinai, savijauta yra dar tokia... Bet žodžiu, ne COVID-as čia buvo. Ne, tai čia lygiai tas pas, kas buvo prieš metus laiko, turi atsiminti žmonės, kad uh-huh. aš irgi tris savaitės išsivoliojau. Uh-huh. Ir po to dar du mėnesius normaliai atsigauti negalėjau. Uh-huh. Tiems, kurie galvoja, kaip mes čia kompensuosim tai, kad nebuvo laidų, tai jūs mus žinot, mes skoloje nelieka, mes kažką sugalvosim, bus kažkokie papildomi svečiai ir taip toliau, mes tą anonsuosim. O dabar... Teskim nuo ten, kur baigiam praėjusią laidą. Jo. Tai yra jūsų atsakymai, jūsų klausimus, kurių yra labai daug. Tai nesupykit, jeigu kai kurie savo klausimą neišgirsit, reiškia, jis bus jau atsakytas, suformulomotas kitaip. Kažkur mes atsimenu, baigiam ties klausimų, priminkite, ar kada nors pas mus laidoje bus Janutėne. Tai... Vyko su darybos, bet baigėsi tuo, kad buvo įsukrūvintas snukis ir nesutarta dėl pinigų. Tu su ją šnekėjai, aš negaliu. Taip, gerai, Mindaugas klausė, egzistencinis toks ir baisus klausimas ir labai simboliška, kad mes sausio kelintą čia, trečią. Ar neatrodo, kad esame ant kažkokio pasaulinės katastrofos slenkščio? Dėl pasaulinės katastrofos slenkščio aš abejočiau, kadangi, žinai, jau tas pasaulis gyvuoja tik ten pagal žydų kalendorių beros 7000 jau metų. Civilizacija apie 10000 metų yra. Nu kažkur tai panašiai, taip kad, na, per tą laiką buvo daug baisesnių dalykų. Bet kitas reikalas, kad iš tikrųjų pasaulis keičiasi iš esmės. Mes dabar priejom prie to pasaulio, kuris buvo suformuotas po antro pasaulinio karo pabaigos. Ja. Ir nors dar tebe egzistuoja visos po antro pasaulio suformuotos institucijos, tai yra Jungtinės tautos, Jungtinių tautų saugumo taryba, Tarptautinis valiutos fondas, Pasaulio bankas, yra pagrindiniai instrumentai finansiniai, kurie visą tą pokarinį pasaulį suformavo. Tačiau visas tas dalykas jau braška. Kinija akivaizdžiai pretenduoja į, jei ne pirmą, tai antrą vaidmenį pasaulyje, Rusija pamačiusi, kad jos nieks nevaržo, pradėjo savo karinį revanšizmą. Amerikoje, mes patys matėm, buvo ilgas nuosmukis, kada Obama paskelbė tą vairavimą nuo galinės sėdynės ir persiorientuojame į Aziją, kai buvo visas likęs pasaulis apleistas. Na ir iš tikrųjų poslinkiai pasaulyje bus labai rimti. Na, nieks negali paneigti, pavyzdžiui, fakto, kad Europa, kaip po tokia, jinai iš vienos pusės nori ir kaip ir nusipelno pagal finansinę galią daug aukštesnės vietos savarankiškos pasaulyje, tam toj pačioj saugumo taryboje, tarkim, kur Vokietija jau seniai prašosi, ir Indija seniai prašosi. Iš kitos pusės, na, kariniai Europos pajėgumai yra arti nulio. Ir negerėja. Ir negerėja. Žinai, man pateko į rankas, kaip tik vat šiandien, dar vasarą, šitas tokio Andrew Michtos, jis yra Džordžo Maršalo fondo vadovaujantis darbuotojas. Mhm. Straipsnės, nu, ten didelis apie būtent tą transatlantinį alijansą, iš esmės ir jo ateitį, jis labai teisingai suformulavo ten mintį bazinę, kad iš esmės, ar išliks NATO, ar išliks transatlantinė sąjunga, priklauso ne nuo Amerikos, kaip visi mėgsta šnekėti, ypatingai mėgo šnekėti Trumpo administracijos laikais, kad girdi vaičiai, jisai greuna kažką. Tai. Realiai viskas priklauso nuo Europos norų. Nes apie tai, kad iš Europos Amerika nori daugiau karinę prasme, buvo pradėta šnekėti dar prie Bušo administracijos. Ir buvo šnekama. Ir tiesiog vienintelis Trumpas tą klausimą pastatė jau taip labai griežtai ir aiškiai suformulavo. O kitol visi klausimai buvo keliam. Ir europiečiai visą laiką atsakymai klausimą numuilindavo. Ir visiškai sąmoningai numuilindavo. Ir kaip Michta labai teisingai pastebė, jog, pavyzdžiui, NATO buvo sukurtas. Vėlgi, tai NATO yra antro pasaulinio karo kūrinys.
kada ir europiečių, ir amerikiečių požiūris į kylančias grėsmes pasaulio ir vakarų civilizacijai buvo visiškai vienodas. Mhm. Dabar tie požiūriai visiškai skirtingi yra. Amerika mato grėsmę Kinijoje, Amerika mato iš dalies grėsmę Rusijos revanšizmą, Europos Sąjunga, Europa to nemato. Ar nėra taip, kad tu truputį sujuodinis palvas? Ne, aš, aš kalbu, ką kaip tą rašo. Visi labai teisingai pastebi, kad, pavyzdžiui, jokiuose Europos Sąjungos dokumentuose Kinija nėra įvardinama kaip karinis priešas. Kol kas ne. Kitu tarpu Amerika tą dalyką visiškai atvirai yra įvardijus. Ir galiausiai visi puikiai mato, kad Kinija ginkluojasi prieš Ameriką. Kinijos laivynas, jeigu imt kovinius vienetus, jau šiuo metu yra didesnis už Amerikos. Mhm.